Ne, ne, aš nesu, aš nesu banana, aš nesu agurkas. Einam prie tos panelės. Agurkai. Oh, tu mobilis. Mamo, žinoji, baila, už tai nebus jokia. Gal ten yra Šimašius? Šimašius? Jis ateina. Šimašius. Sveiki, sveiki, kaip jums sekasi? Mes čia Vilniuje. ASE got produce. ASE about to go cool, we gone. Go full. Go full. Tu mėgsti išgerti? Labai, prasme išgerti. Sveikai išgerti, jo. Mūsų toks susipažinimas, reikia už tai išgerti. Aš tai mėgstu sveiką gyvenimo būdą, tai gersime sveikai. Padarysiu tau ir man įdomų vaismantinių kokteiliuką. Žinai, Lietuvoje žmonės geria alų arba degtinę. Taip, aš žinau. Bandėjai? A, taip, taip. Aš bandysiu, kad žmonės va Lietuvoje gertų vandenį. Jeigu žmonės negers vandens, tai bus, žinai kas, va, bus liukšt. Tai bus labai skanu ir sveika. Labai gerai. Ir neprisigersim. Prisigersim. Prisigersim. Ir neprisigersim. Kokius to vaisius mėgsti? Banana, arbūzas. Aš mėgstu citriną, po to mes turime mandarinų, turime vynuoges ir turime nektarinus. Su viską įdėsime tu į vidų ir geriausias dalykas po to galėsi išgerti ir užkasti. Ir bus skanu mėlis. Ir tos vaisius, kai mes po to užpilsim vandens, tai tie vaisiai pradės išduoti tokį kaip aromatą ir tokį skonį. Tad tą vandenį bus žymiai lengviau gerti. Tai va, žmonės gali gyventi be vandens, nes yra daug alaus. Ir šiaip, man atrodo, alus kainuoja pigiau negu vanduo. Alus irgi yra vanduo, ne? Vanduo, bet irgi yra... Vanduo su skonį. Jo, ir su alkoholiu. Tai kai išgeri alaus, negalima vairuoti. Kai išgeri alaus, negalima vairuoti. O vandens gali išgerti kiek tik nori ir gali vairuoti. Tik tai svarbiausia, ne apsisisioti. Oh baby, pour me water, holy water, quench this fire. Jei, o dabar mes turim žaidimas jums, pasirinksim tris iš įvairių vaisių ir padarysim miksą. Melionas, agurkas, čia banana, o čia špinatai. O dabar Vladimanel, uždang akį ir pasirink tris iš įvairių vaisių. Nežiūrėkite, uždengiu akis, pasirink. Ne, aš nesu banana, aš nesu agurkas. Du, jau, trečias, all green. Dabar yra tavo sprendimas, kiek jūs norite? Nu, pradėsim nuo špinato. Kokiu 50 gramų. Bus toks detoks kokteilis. Detoks. O, plukšt. Užtenka agurkų ir špinatų. O čia melionas. Tai melioną įpilsim daugiau, kad žmonėms būtų skaniau. Bar patikrinsim, kaip greitai tu gali pasiūlyt savo kokteilį gerai. Ar žmonės gers ar negers? Ateik. Mes darom sveikiausias gerimas pasaulyje. Koks tavo vardas? Što? Kak tebe zavut? Maša. Maša. Maša ir Lokis? А что это? Огурец. Огурец? Огурец. Что еще? Я не знаю. Einam prie tos panelės. Tuo to mes tyri atakuosime vieną panelę, jinai čia stovi tiesiog poilsiavio. Man bandysite?
trys ingredientai. Ar galėsite atspėti, kas yra... Nu tikrai ne, nu mes tokių dalykų nedarysim, tikrai ne. Aš noriu laimėti ir man reikia, kad jūs atspėtumėt, kas yra viduje. Čia yra agurkas. Yes! Kas dar? Bananas? Ne, bananų nėra. Kivija? Ne. Vanduo! Vanduo yra visur. Vanduo yra visur. Ir kas dar? Tokie žali lapai. Valgai pusryčiams? Ir dar vienas ingredientas. Citrinos lašelės. Labadiena, labadiena, labadiena. Turi laiko? Aš žinu, kad nėra laiko, bet yra laikas irgi. Koks tavo vardas? Dovydas. Tu nori paragauti mano kokteilis? Labai sveikiausias kokteilis pasaulyje. Ir pasakyk man, kas yra viduje. Kokį vėsiai. Ką? Nu, ką žinau, nu, pažiūrėsim, gal laimėsim. Į sveikatą. O, iki dugno, labai skanu. Trys ingredientai. Aha. Agurkai. O! Ejo, Sean. Aš laimėjau. Aš nežinau, jeigu tiesa čia. Jeigu pažiūrėjus, kažkas tai dar žali. Gali būti dar, nežinau. Tiesa, nežinau jau. Tas toks geltonas dalykas. Man atrodo, čia kažkas... Visiems labai patinka. Mojito? Mojito su ledukais tirpsta tavo burnoje. Čia taip daug gražių berniukų, bet kodėl tu čia viena? Hauso bitai juda kojas. Aš laimėjau. Bet tai jūs pačytinot bitį. Net jie aš nepačytinu, ne, aš ne toks žmogus. Aš laimėjau. Man atrodo, čivakas prieš mūsų susitikimą jau paragavo mojito ir banano. Oi, nu ką, aš tave sveikinu. Taip, ačiū labai. Tu laimėjai raugintus kapustus. Kadangi tu rimtai suradai gerą čivaką, kuris atspėjo viską ir buvo žiūrį smagu ir mano žiūrį patinkintas. Ir aš tiesiog pasiruošęs tau padovanoti FitBytes raugintų kapustų bonkę. FitBytes rauginti kapustai. Valgai kiek nori ir meti svorį. Prieš pusėčius va tokį išgerti, kad viskas pradėtų veikti normaliai. Tikras plukšt. Plukšt bus palėtė. Ir plukšt.